Laba. Šiandien sėdžiu tokioj nuostabioj, natūralioj pievoj, kurias labai mėgstu. Ir pakalbėti noriu apie gyventojus šitų visų pievų. Noriu pakalbėti šiandien apie erkes ir jų platinamą Laimo ligą. Ir kai kam gal bus visiškai nauji dalykai apie šią ligą. Tiesiog per pastarą savaitę net 2 moterys, taip iš lempos manęs kažkaip užklausė apie infektologus, apie Laimo ligą ir aš jom turėjau tikrai ką papasakoti. Ir pagalvojau, kad turėčiau turbūt pasidalinti viešai savo istoriją, tiksliau savo vaiko istoriją. Ir galbūt kažkam tai bus tikrai naudinga ir, labai naudinga. Tai esmė ta, kad erkės pas savo sūnų, ir čia tas vyko prieš, 8 metus, 7-8 metus, erkės pas savo sūnų nemačiau. Tiesiog vizitas buvo pas dermatologą ir dermatologė pamatė jau gatavą tą raudoną žiedą vadinamą, tą Laimo žiedą, buliaus akį. Sako, jums erkė buvo įsisiurbusi pas jūs, šitas vienas iš požymių yra Laimo ligos. Ir pasiūlė pasidaryti antikūnus. Padarėm sūnui antikūnus Laimo ligai ir atsakymas teigiamas. Žiūriu aš šitą lapą, o ten parašyta, dabar nepasakysiu ko, kame ten turi būti, bet tarkime, nuo 0 iki 10 neigiamas, nuo 10 iki 40 įtariamas, 40 ir daugiau teigiamas. Man visur loginis protas mano mala ir veikia. Tai galvoju, palauk, jeigu to kažko yra 9 arba kad ir 39, dar yra neteigiamas, skaitosi rezultatas. Bet jeigu to, jau yra antikūnų, faktas tas, kad borelija, tai yra bakterija sukelianti Laimo ligą, jau yra žmogaus kūne ir žmogaus kūnas, organizmas gamina antikūnus prieš ją kovoja. Tada logiškai mąstau, tai jeigu tas parodymas ten 30 kažkame, tai reiškia, dar leidžiama, dar neduodama antibiotikų ir laukiama. Ko laukiama? Kol organizmas susitvarkys pats, reiškia, organizmas gali susitvarkyti pats. Bet tokių teorijų vedina, aš Santariškėse ėjau pas infektologus ir, žinot, mačiau, kaip mintyse gydytojas sukioja pirštu man čia prie smilkinio, kai aš apie tas borelijas jam pasakoju. Ir, sako, gerai, super mamytė, antibiotikai duok vaikui. Ir aš tada ieškojau informacijos apie Laimą, nes mane kamavo tas klausimas ir aš nenorėjau vaiko pompuoti antibiotikais. Ir radau knygą Stephen Burner, Healing Lyme. Storiausia knyga. Šią visą perskaičiau ir supratau štai ką. Dabar papasakosiu labai trumpai ir daugumai jūsų tai bus tikrai nežinota informacija. Tai borelija, bakterija sukelianti Laimo ligą, yra senesnė už dinozaurus. Ir jinai yra taip prisitaikiusi, kad jos išnaikinti antibiotikais tiesiog neįmanoma. Plus, borelijų yra kelių tų ten tipų, rūšių. Ir dabar, kodėl neįmanoma išnaikinti antibiotikais? Jos tiesiog tiek yra jau išvystę atsparumą, kad priėmus pirmą antibiotikų jau dozę, 3/3 borelijų įeina į kapsulės, kapsuliuojasi. Aš taip ūkiškai kalbu, nes tikrai ne kažkokia tai nei medikė, nei kas esu. Trumpai reziumuoju, ką iš knygos sužinojau. Įeina į kapsulės. Ir jos ten tūno.
Ir būna kartais žmonės sako, nuo laimo sugėriau antibiotikų kursą, po mėnesio su gydytoju žiūrim, ar po poros, nesuveikia antibiotikai netiko, paskyrė kitus. Kitas atvejis būna, žmonės sako, persirgau laimu, sugėriau 8 antibiotikus, po metų, žinok, nei erkės mačiau, nei miške buvau, bet man vėl laimas. O žinot, kame pasirodo yra esmė, irgi priklausomai nuo borelijos rūšies, priklauso, kaip greitai jinai išeis iš kapsulės ir vėl, kaip sakant, aktyvizuosis. Vienos išeina po mėnesio 2, kitos išeina po metų 3. Tai va, iš čia ir tos istorijos apie netikėtą laimą arba apie netikusius antibiotikus. Plius irgi nuo borelijos tipo priklauso, ką jos jums organizme pažeidinės, tai yra kokia jūsų bus simptomatika. Pavyzdžiui, žmogui, kuriam yra įtariama išsėtinė sklerozė, visų pirma, tai reiktų pasitikrinti, ar jis neturi lėtinio laimo. Ar tai iš tikrųjų išsėtinė sklerozė, ar čia yra lėtinis laimas. Tai žodžiu, perskaičiu šitą knygą, nusprendžiau, kad su gydytoju pasitarti man neišėjo, tai supratau, kad pati turiu imti vadžias į savo rankas ir vis tiek aš atsakomybę už savo vaiką nešu. Taip aš nusprendžiau jam antibiotikų neduoti, bet nuolat tikrinau antikūnus. Stebėjau, ar organizmas jo dorojasi su šita kondicija ar ne. Tuo metu mūsų šeimos gydytoja buvo dabartinė endobiogenikos gydytoja. Iš tos pirmos endobiogenikų laidos su ja tariausi, mes vaiką stebėjome ir kai jau pamatėme, tiesiog iš tam tikrų irgi simptomatikos, kad ilgiau laukti nebegalima, reikia tas borelijas mušti, nes organizmas tikrai pats nesusidoros, ėmėmės darbo. Tai pagal tą knygą gydymas yra augalinis. Ir dabar kodėl? Antibiotikas jums yra viena veiklioji medžiaga. Augale ta cheminė sudėtis yra daugialypė ir labai sudėtinga. Ir borelija nesugeba prisitaikyti, adaptuotis ir išvystyti atsparumo būtent augalų medžiagoms, augalinėms medžiagoms. Todėl gydytoja, irgi pagal knygą, pagal vaiko kraują parinko augalus, žodžiu, vieni plėšo, kadangi antibiotikus kartu vartojama, tai, kaip sakiau, inkapsuliuojasi dalis borelijų, tai vieni augalai plėšo kapsulių sieneles, kad jau antibiotikas pasiektų ir užmuštų. Kiti veikia taip, kad trukdo įeiti į kapsulę, žodžiu, inkapsuliuotis borelijom. Tai jam padarė tinktūras ir jisai geria antibiotikus kartu su tinktūromis. Rezultatas, po kurio laiko darėm tyrimus, toks švarus, organizmas toks švarus, kad buvo sunku patikėti. Gydytojas sako, gal kraują pakartojom. Tobulai. Švarus vaikas, jokio laimo, jokio ten lėtinio ir taip toliau. Tai tokia ta mano istorija ir mano vaiko istorija. Ir šita informacija, ir būtent dėl šitos situacijos, ar ne, dabar yra endobiogenikai, tai būtent, žodžiu, apie juos aš daug kalbu, žinote, šią knygą išvertė į lietuvių kalbą, gydant laimą. Ir kam įdomu, yra pardavimuose šita knyga arba endobiogenika.lt, bet turbūt ir kitais kanalais galima ją įsigyti. Paskaitykite, jeigu jums šitas klausimas aktualus, kad suvoktumėte, apie ką yra ta laimo liga ir galėtumėt priimti tą, kaip sakė, informuotą savo sprendimą dėl savo sveikatos. Nes suprantate,
Aš mokslu jau, žinokit, netikiu. Ir turiu tam pagrindo. Kitam video papasakosiu apie dar vieną situaciją. Mokslą skaitau, studijuoju, analizuoju, darau savo loginės išvadas. Siūlau ir jums, nes sveikata yra mūsų brangiausias turtas. Tai tiek norėjau pasidalinti su jumis apie Laimo ligą. Sveikatos jums. PS, pamiršau pasakyti. Būna iki manęs kartais daeina tokie geri dalykai ir parekomendavo man pasižiūrėti puslapį anunnakibag.com. Naršau aš po jį ir galvoju, Jėzus, koks sutapimas, mažas pasaulis, kadangi radau būtent rinkinį tinktūrų pagal Wernerio protokolą Laimo ligai, iš karto paruošta. Ten yra ir kitom kondicijom, bet būtent šito autoriaus tinktūras radau. Tai jeigu kam įdomu, galite irgi pasižiūrėti.